Labą dieną, tokia situacija neįvinę. Šitam raste gyvena bitelės ir jas dėl dabar bandysime perskelti šitą rastą ir išbandysiu aš jas kaip nors iškrapštyti. Kad jas iškrapštyti nėra taip lengva. Vat jos tam raste įsikūrusios skraido. Tai kad jas iš te išimti, bandysime perplėšti visą šitą rastą su tokiu didžiuliu traktoriu. Taip, taip. Dabar turiu darbelio sočiai. Taip, jeigu pavyks dabar man motinėlę paimti, tai bus viskas liuks. Biškutį koriukas buvo skendęs. Tai šitų bitelių nėra taip labai daug, bet lyg. Ai, net ir periukų savo turi. Savo periukų turi. Ir bitelės palyginti trakios. Tai kad jų nelabai daug yra, tai dabar ramiai. Vat jų perų koriukas. Daug čia negaliu ir. Čia juos bando savo kartą užsiauginti. Jo, taip dabar, nežinau, čia biškutį gali būti. Ir taip, pažiūrim, svarbiausia motinėlė, jeigu čia pavyks tam visam. Nes tas visas kelmas jau buvo. Mes jį čia išgelbėjom, nes jisai skendo. Skendo. Bičelių tai dar. Taip. Žiūrim čia. Jų daug ir paskendo čia. Taip, dabar. Gražiai aš čia surenku. Ką pavyks. Tiesiog. Neįlinis įvykis, neįlinis. Da, čia taip man irgi neteko. Tokio. Aišku, motinėlė gali būti kažkur saugiai pasislėpus. Bet šiaip aš jau bitelės man čia tuos pradeda patikti. Vargšykės dabar būtų. Lyg motinėlės nematau. Motinėlės, taip va čia nebent gal dar yra. Aha, taip atrodo, vargšykės. Čia turėjo vargti.
Jo, čia biškutį vaduokim. Vis tik kuoriukai. Nežinau, tai šiaip situacija tokia, kad lyg į gerą. Į gerą bitelės bandos, man atrodo, čia persikrūstyti šitą dėžę. O čia biškutį yra labai panašu į karniką. Ajajai, kaip čia jų visų. Pala, tiesiog geneli mintis šuovės, taigi kuoriuką padėkim čia kur nors kuoriuką, po biškutį dar pažiūrim tada iš karto čia, o čia irgi dar yra, ir čia dar situacija dar negailestingesnė. Šiaip iš tiesų, tai čia buvusi šeimelė labai didelė, labai didelė. Ir čia gali būti motinėlė. Na, tiesiog galiu, aš nežinau, kaip ir matytis, vat kiek yra čia perų. Lemba, kaip čia reiks dabar viską protingai paimti. Iš tiesų, įtariu, kad motinėlė šitam bus. Ir dabar, taip, bet vat, visai gerai. Nu, čia sušlapęs jau kuoriukas. Tai čia, kad jų vargšikės nukentėjo. Nebūtume pastebėję, jos būtų tas rastas pradėjo grimsti į tą ravą tokį. Ir būtų viskas nuburbuliavę. O dabar dar yra vilties, kad čia man pavyksės. Svarbiausia, šiaip lipa bitukės. Nu čia velnė, su vat užskendęs jau kurys. Nu bet vat perai, nežinau, galbūt net ir sušaldyti. Nu tai taip dabar reiktų. Turiu reikalų ir tiesiog dabar net pats neįsivaizduoju. Ir jaunos bitukės ritasi ir bandykim taip. O, čia bazuotis pradeda. Ir čia bazuotis, ir čia. Ir dabar, na čia gal pasidūmėsiu. Svarbiausia, jeigu pasisektų motinėlę paimti. Nežinau, nes čia perų, aš turiu pripažinti, beveik visai stipri šeimelė. Taip, va, kiek jau buvo užskendę, tai čia faktiškai tas nereikalingas. Žiūrim, jeigu bitikėm patikšė, ką aš darau? Svarbiausia. Toks jausmas, kad jos drebulėje šitoje pačios net. Čia toksai geras superais. O čia net vertas kažkaip padėti, kad nu bandom taip. Bandau iš pradžiai čia taip sudėti. Taip pat įsijungs čia triukšmas, tai jau nebus čia toksai. Nu bet va gražiai, va, kaip. Ir matot, va, kaip visur buvo užskendę. Čia dabar bitikė susibazavusios. Jo, jos tikrai vis tiek skris ant perų. Bet bitikės, tai aš netikėjau. Tikrai čia geros. Žinot, aš šiandien jas iškrapštydą nebus tai lengva. Jūs ne, kas čia per bitės, kad aš jau net plikom rankom.
Ir gali būti dar čia motinėlė. Gali, vat. Paduodysiu. Vat, tuoj vietoje jaučiu, eina šilumėlė, tai gali būti, nes čia dar yra motinėlė. Einu kaltą tokį atsinešiu ir bandysiu dar biškutį pradraskyti. O, papa. Taigi darbai ne iš paprastųjų. Taigi einu. Dabar tokį kaltą atsinešiu kažką. Dar čia teks biškutį padraskyti. O gal bitelės jau pradės susigaudyti, kad duma jau čia. Vat situacija tokia, kad čia yra motinėlė. Kažkur. Prie juos prieiti. Net neįsivaizduoju. Jau knisos kokį gerą pusvalanduką, va čia dar biškutį yra, bet kažkaip neįžiūriu ir nenoriu sužeisti motinėlės, bet dar, manau, kokį pusvalanduką ramiai pasidarbosiu. Neturiu šiek tiek įrankių, bet... Gali būt, kad jau pataikiau su motinėlė. Gan triukšminga aplinka, bet man atrodo vis tik pasisekė. Beveik visos bitelės, kiek įmanoma sulindo, motinėlę pagavau. Tai liko kelios aršios, tai dar biškutį pabūsiu gal kokį pusvalanduką. Katros vat neranda kaip patekti, bet jos nori jamą, eina ir ant pirštų, aišku, jau šaltas oras, tai žodžiu būsiu, va, taip pat užlipo bitikė ir mes ją, tai čia blogai pasidariu. Bitekės nesusigaudo tiesiog. Biškutį gal aš čia nevykus ir aviliuką. Biškutį ne visas pavyko išgelbėti, bet be diduma. Tai žodžiu, kaip ir dabar gražiai sėkmingai. Tai dabar kas belieka, tai ramiai parsivežti. Ir... Oselėti šitą šeimelę, man atrodo, nu, aš pirmą kartą su prie bičių ir kad nebūtų įgėlus, tai yra labai man keist. Arba iš tiesų jos yra pavargusios, ar tiesiog iš ties tokios ramios ir geros bitės. Aš jas iš karto vėliau įkurdinsiu į rimtą aviliuką ir pastebėsime, ką čia pagavau. Tai dar vat yra, vat viena kita valenda iš pjuvenikių, bet vat žiuplikės neranda. Neranda.
Ot kelią parodai ir tiesiog sulenda. Dar... Ne, jau kaip... Kai kuriuom bitelėm bus aišku. Nes jos galbūt aš ir nežinau, nes kaip ir skendo, jau galbūt oleis gyvės. O plus šalą. Čia nesąmonės, sakykim, darau. Tai va, žiūrėsime, posėlėsime šitą šeimą. Aš tikiuosi, kad pavyktų dabar sėkmingai man parvežti. O šiaip tai bitelių kaip ir neliko. Kaip ir neliko, visos faktiškai sulindo. Sulindo, kas sulindo, tas sulindo. Tai va, jau įsijungė triukšmas. Skubu, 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 šiandien reikia būtinai, būtinai, būtinai. Pabandysiu viską ir sudėti. Ilgai pagalvojau, kad juos nepušinėtų iš karto. Iš karto. Iš karto. Dėsmei į tikrąjį avilį. Dėl ko dedu? Dėl ko dedu? Tai pažiūrėjau, kad vis tik aš tai čia turiu. Ir medaus tokių. Ir su duonelė korių. Faktiškai... Turiu su du. Turiu tokių čia nevykusių, bet yra su medum, taip toliau biškutį. Tai biškutį jie, kad ir nėra labai gražus, bet čia dabar niekur nedingsiu. Niekur nedingsiu. Ala, čia gal šito ir nereikia. Esmė, kad juos turėtų medaus svarbiausia. Biškutė turi juos atsigauti, viskas, pažiūriu kaip kamera. Ir atlikti reikia labai, labai vėl viską teisingai. Tikėkimės, čia viskas pasiseks. Biškutė nevykęs. Oras ir nevykęs konstrukcija čia ta mano. Taip, čia iš karto. Vis tik į tą vat koriuką niekas neėjo, tai tada taip. Dabar vėl ta pati istorija. Ot nežinau, ar perai sušaldyti ar ne, bet ma, kito kelio nėra. Aš juos bent šitaip. Prispausiu tarp kitų korių. Jeigu dar kažkas išeis tom bitelėm čia. Bet aš abejoju, nes buvo paskandintas. Čia svarbiausia, kad šitam avily yra pašiltinimai. Tų bitelių čia ne kažkas. Nu, jų originalus korys, bet jis jau čia nieko vertas. Net vai kabinosi, ką aš pamiršau visai. Ai, galėjau prisižaisti. Va, svarbiausia dabar. Svarbiausia. Taip, tą visą šiukšlyną su... Nežinau net. Galbūt, kad ir šitaip. Man svarbiausia dabar, kad ta motinėlė.
biškutį paskui mes jas pastiprinsime dar. Taip, ką mes čia turim dar? Iš tų korių senų. Ai, čia jau nieko gero. Na, biškutį jau suirzo. Nu, bitelės, bet taip, svarbiausia dabar jom čia duoti medaus. Taip, svarbiausia pašiltinimai. Nu, bandau dar viską. Sukur. Iš to medžio išimta vis tik nėra viskas švaru. Bet šiaip visumoje turbūt, kad visai gerai, visumoje gerai ir greitai čia viskas pasisekė. O dabar aišku juos dirbs, bet čia ir pašiltinimas iš karto dedu pašilti tą stogą. Bet čia gal kokia netyčia. Nu, reik sudėti šitos visus. Kiekviena bietė svarbiai. Dangtis uždarytas, daug ko nepalikau šitoj dėžėj, kad ten... Nevykės jau šaltuoką, bet tokiam. Nu, bet jeigu žioplikės, jeigu reiks, suras savo vietą viskas. Kuo greičiau dabar. Tegul kaitinasi. Jei. Lysk, žioplikė. Taigi. Nu tai. Lyskit. Va. Taip. Ką, dedu. Pašiltinas šitas. Nežinau. Ar čia viską taip spėjom filmuoti. Taip, iš karto čia tas lakikė reik pridaryti. Net man atrodo reik va taip iš centro ir dar vieną pagaliuką būt gerai, kad čia mažytė skylytė. Žodžiu, šiaip netaip įsisukau. Sukračiau biteles, dabar faktiškai nežinau dar tokia mintis, ar neuždėti vieną sekciją ir pagalvėlę, kad būtų kuo labiau šilčiau, bet ne taip paprasta joms susišildyti, bet yra iš šono pašiltinimai, čia dangtis irgi po listirolinis, tai aš manau, užteks reikia gal tik tai kokias rimtesnės tris plytas dar uždėti ir galės, sakykime, jos gyvuoti. Visumoje dabar ir neaišku, kaip tos bitelės, ar pradės vėliau piktėti, ar šiandien, kad kadangi tokį patyrė stresą, jau jos du kartus patyrė stresą, tai yra, kai nupjovė medį, po to, kai tas medis pradėjo tas, sakykime, rasto gabalas visas kesti šitam kanale, ir dar šiandien perskėlėm per pusę. Tai jau jom trys buvo stresai, tai jeigu jos atsigaus, tai iš vis bus nuostabiai gerai. Šiaip šitą šeimelę turbūt aš irgi dar bitelių įdėsiu, bet aišku, čia gal nestovėsiu, nes tegul jos žino, kur sugrįžti, nes tai būtų tiek tam kartui. Ačiū, kad žiūrite mano kanalą. Nepatingėkite padėti, patinka ar nepatinka.
kam įdomu, kaip ir šitai šeimeliai seksis, prenumeruokit kanalą ir turėsit progą vėliau pažiūrėti. Būtinai įdėsiu video irgi, kaip ir šitai šeimeliai sekasi. Tai būtų tiek ir viso gero.